Labą dieną. Labą dieną. Tai kaip vertinti tą dalyką, kad Neringa Venckienė vis tik gražinta į Lietuvą po tiek metų? Na, vertinti pozityviai, todėl kad įtariama padarius nusikalstamas veikas ir tikėkimės, kad teisingumas išaiškins, kalta, nekalta, o jeigu kalta, na, tai tada turi būti priimtas atitinkamas sprendimas. Įrodymas, kad kur besislėptum civilizuotojai visuomeniai, tu turi sulaukti savo įvertinimo. Patei, ar galima jau manyti, kad čia mūsų ir teisinės sistemos tada kažkoks tai laimėjimas? Nes, tarkim, daugelis žmonių sakė, viskas jau iškeliavo į Ameriką, tai vat ir tiek žinių. Tikrai jau niekas netikėjo, kad jau jie gražins. Iš tiesų, taip. Na, mes turime sutartį su Jungtinėmis valstybėmis dėl ekstradicijos, bet žinoma, kad jų teisminė sistema yra tokia gan lietai veikianti, gan sudėtinga. Ir buvo labai daug visokiausių ten žygių įmamasi, net ir kongresmeną įtraukti ir dalis kažkokios visuomenės, neturėdami tikros informacijos. Tai buvo tokių klausimų iš tiesų ir man kildavo, kaip ten tas procesas baigsis. Baigėsi labai sėkmingai ir palyginus gan greitai. Tai vadinasi, Amerikos valstybės vertina Lietuvą ir jos teisinę sistemą kaip nepriklausomą ir sąžiningą. O tai tarkim, tos pačios Neringos Venckienės, kokia ir koks ir buvo vaidmuo toj viso istorijoje? Žinom, ten ir žudimus, ir ten vaiko atiminėjimus, neleidimus su motina susitikti. Kaip jūs galėtumėte įvertinti, vis tiek tuo tais laikais buvo teisės ir teisėtvarkos komiteto pirmininkas, tai tikriausiai žinojo ten ir daugiau ir sekė tą istoriją. Na, mes tikrai nesikišome į teisminį tyrimą. Mes žinojome, kad įvyko baisus nusikaltimas, nušautas teisėjas, nušauta moteris. Ir tiesiog mes tyrėme pareigūnų daugiau institucijų reakciją į tos visokius signalus ir tikrai mūsų sprendimai buvo pakankamai principingi ir griežti ir kai kam kainavo pareigas, nes tikrai aš manau buvo galima to išvengti, žūčių buvo galima išvengti, bet tai jau čia yra tokia šalutinė linija. Taip, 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 taip. O dabar vaidmuo, na žinoma, čia jau yra iki teisminio tyrimo medžiagos, kurios aš nemačiau, tik iš viešosios erdvės, koks jos vaidmuo pačiame šitame žudynių procese. Na, vaidmuo vaiko tokios neteisėtos globos, sakyčiau, procese, na, jisai daug maž yra žinomas, todėl, kad buvo ir vaiko paėmimas, čia buvo viešai skelbtas, čia aš nieko tokio turbūt nepaviešinsiu. Tai yra kai kurie dalykai, kurie yra tiesiogiai matomi ir buvo matyti, net ir berods jūsų televizijos buvo tiesioginis reportažas taip, taip, taip. Ir mes ten kai ką matėme net jau iš filmuotų vaizdų, kaip elgėsi teisininkė, teisėja, apygardos teismo, esant teismo sprendimui, kur turi būti vis tiek šventas reikalas, tu įrodinėk teisinėm priemonėm, bet nekviesk minę, neminios proceso. 21 amžiuje Lietuvoje, Europos Sąjungos valstybėje buvo bandoma daryti minios procesus ir minios sprendimus. O tai va dabar ar neatsinaujins tas minios vėl procesas, nes va dabar vos tik tai jau pasigirdo informacija, kad ją parveža, Neringos Venckienės sūnus vėl ragina burti žmonės, eiti į gatves, pasirodyti ne tik Facebook'e, bet ir realiai. Ar vėl neprasidės tas pats? Žinote, minia atsirado tada iš kelių argumentų. Viena vertus yra žmonių, kurie visose mitinguose tie patys, tokiose keistose mitinguose, na tai jau toks kaip etatinis darbas, buvo informacijos, kad ir buvo mokama, aš negaliu nei patvirtinti, nei paneigti. Kitas dalykas, to vėl bandys pasinaudoti politikai, kurie būrėsi į įvairias, nu, net negalėčiau pavadinti partijas, ne pagal pažiūras, o pagal naudą. Ir dabar jau girdėjot, kad politikai tam tikrai jau ketina. Tai taip, taip, tai jų buvo bendražygiai, kurie ieško naudos kaip kažkokią dalį visuomenės sudirginti ir tada paimti jų balsus. Bus ir tokių. Galbūt rinkimai artėja. Taip, žinoma, rinkimai artėja. Būtent rinkiminiai metai. Nuo lapkričio galima sakyti rinkiminiai metai, nes spalį rinkimai vyksta. Tai šitoj vietoj dalį visuomenės, žinoma, tie procesai pajudins. Bet aš manau, tokio didelio masto nepasieks, nes tada, jeigu būtų pirmieji valstybės asmenys pasakę, sustojam, esam teisinė valstybė, yra teismų sprendimai, yra policija, prokuratūra, leiskim jiem dirbti. O štai šito nebuvo pasakyta. Ir ne todėl, kad Andrius Kubilius, mano bendražygis, vienintelis žmogus, kuris tada pasakė, galime tą tikrai patikrinti. Aš nežinau, yra teismai, yra prokuratūra ir jie tegul sprendžia. O visi kiti truputėlį pataikavo būtent tai miniai. Tai buvo negerai ir aš tikiuosi, kad dabar to nebus. O dabar, va, tarkim, irgi pasigirdo visokiausių kalbų, kad esą, jeigu Seimas pataisys įstatymą, kad ponas Paksas galėtų kandidatuoti į Seimą, tai esą, tas pats galėtų ir Neringai Venckienei. Kaip žiūrite, tai ar iš tiesų galėtų kandidatuoti į Seimą? Ten yra, jeigu gerai prisimenu, 10 metų terminas, po kurio tik tais galima po apkaltos kandidatuoti, tai bent jau šito dabar periodo Venckienė negalėtų. Dėkui Jums už pokalbį.